Mirtelčių komanda atlieka metimą. Norkus pataiko. Kokį kosminį metimą. Kelinti visą Telšių komandą. Ant kojų pataiko Telšių komandos kapitonas. 34-24. Džiugoja euforijoje tiesiog Telšių komandos solelis. Ir matysime dabar interviu su Ignu Razučiu. Dar matome savo ekranuose Mindaugo Norkaus kosminį metimą. Mindaugo Norkaus kosminis šūvis, kaip vertinat komandos draugo metimą? Treneris liepė užsivesti jam, tai užsivietė žmogus. Kapitonas, legenda Telšių.